kaip čia gimė šitą idėją. Gimė jinai šiame kolektyve paprastai. Organizatorius Vytautas suorganizavo žmonių grupę. Nei vieno žmogaus nepažinojau, bet jau kažkiek susipažinau tam tikro dienų skaičiaus. Bet kaip apskritai kilo idėja gaminti tokį Royal Enfield motociklą pavadinimu, lietuviškai pasakysiu, Himalaj. Tai Royal Enfield motociklus gamino jau 20 amžiaus pradžioj ir ant mūsų net raktelių parašyta, kad tai yra 20 amžiaus pradžios gaminys. Pradžiai ta įmonė Didžioji Britanijoje gamino ginklo detalės, todėl Royal Enfield šūkis yra padarytas kaip ginklas. Kai kurie modeliai ir vadinosi, pavyzdžiui, kulka, bullet, taip pat jie tiekė motociklus kariniai pramoniai. Bet 1947 metais Indija atgavo nepriklausomybę iš Didžiosios Britanijos. Na, po kurio laiko ir Royal Enfield motociklai čia buvo pradėti gaminti. 1997 metais Indija minėjo savo nepriklausomybės 50-metį. Ir rugpjūčio 15 dieną, neatsimenu kiek, bet tam tikras kiekis žmonių išvyko būtent Royal Enfield motociklais aplink Himalajus. Jie tikėjosi įveikti aukščiausią perėją, pravažiuojamą transporto priemonę, ją ir įveikė. Tada iš esmės gimė legenda važiuoti Royal Enfield motociklais po Himalajus. Čia vaikam namų darbai. Išpieškite numerį. Tai išpiešė. Viršūnė pilna motociklininkų, visokių. Su visokiais motociklais, aišku, daugiausiai Royal Enfield, bet ir BMW yra, KTM kopija kažkokia. Helsi. Nebent čia kažkokia indiška KTM kopija. To me.
važiuom atgal į Manalį. Nurodymus, kaip nueiti iki bankomato. Neįdomu. Čia yra change offices. Motociklų nuoma. O tas va, 11 eurų dienai. Ir dar visokių čia yra. Lauktuvių reikia nupirkti. Padarys. Ten tai gražiai nupirkęs. Žiūrėk. Nori dėkti mane? Matau. O. Matai? Kaip fainai. O, panašus. Tikras? Eik, savo, aš irgi noriu tokios. Paskutinis rytas Manalį. Va įdomu, ką pasakytų Europai už tai. Bet čia tikėjimas kitas. Šiandieną važiuosime į Delį. Manalis kur kas gražesnis už Delį. Galbūt ne gražesnis, bet bent gatvėse taip nesmirda. Mūsų motociklų nuomotojas ir visos pramogos irgi organizatorius, kuris puikiai labai pasirūpino mumis, suteikė iš esmės visas nakvynės už labai nedidelę kainą. Nakvynės buvo puikios, švarios, maistas pagal skonį buvo. Pasidalinsiu įspūdžiais apie šitą Royal Enfield motociklą Himalajam. Na, visokių atsiliepimų buvo girdėta, kad silpnas, neprastų ratą ir panašiai. Bet tikriausiai iš mūsų komandos po kelių dienų važiavimo, kiek dienų važiavom? 7 dienų važiavimo po 1400 km šiek tiek pasikeitė požiūris į šį motociklą. Šiaip savo akim galiu pasakyti, kad motociklas gamintas, atrodo, 2015 metų, bet technologijos praktiškai yra iš 20 metų atgal, kai buvo pradėtas gaminti. Nes BMW lygiai tokį patį, man atrodo, stabdžių diską turi. Na, pakaba irgi šiek tiek senoka, bet šitas motociklas atitinka šių vietovių filosofiją. Čia tu nepalėksi 150, nelėksi posūkį labai greitai, todėl šitos galios labai daug kaip ir nereikia. O ar pirmu, ar antru bėgiu, tu vis tiek įkyli tą aukščiausią kalną. Todėl motociklas, tokiam žmogui, kuris karts nuo karto nori išvažiuoti, į mišką pavažiuoti, yra visai tinkamas. Aišku, jei vaikaisi technologijų, jis nebus tinkamas. Bet čia jų šiek tiek ir yra. Pavyzdžiui, ABS sistema, kad rato neslystų ir neprisidaužtų. Taip pat gamykliniai komplektacijų lankai yra, bagažiukas, viską, ko reikia nuotykių ieškotojui, kad ir važiuoti kokį nors baikerių renginį. Pavyzdžiui, kokias nors baikerių naktis ir panašiai. Tai va, sėdynė. Po 1400 km kartais jausdavai. Čia yra sėdynė, savo sėdynė jausdavai. Bet šiaip važiuot buvo patogu, nugaros neskaudėjo, patogu važiuoti tiek atsisėdus, tiek atsistojus. Stabdo gerai, bėgiasi lėtai. Tai va. Pirkite. Tiesa, šitas motociklas Indijai kainuoja apie 3000 eurų, gal šiek tiek net pigiau. Tai visai nebloga kaina. Kiek žinau, Lietuvoje kainuoja kur kas daugiau. Tai va, Indijos rinkai tai yra visai neblogas motociklas. Pirkite. Raudonas benzinas. Dar nuvažiuosim iki Krioklio. Testuosim Indijos rinkai skirtą ne bet kokį motociklą, o normalų. Harley Davidson
X400. 440 CC. Va. Žiūrėk, Kaip lėda šviečia. bet tu Oh į my skydelį pasižiūrėk. Žiūrėk. Čia jau normalus gyvenime prasimušęs žmogus tokį vaizdą turi matyti, va. O ne tai jungyva, Himalajaus, ką tu ten matai? O čia vova. Turėtų atsargiai, žiūrėkit, kokį pila benziną. Ir dar per kokią leiką. Klys. Važiuosim atgal. O dar vieni lušnynai, palapinės. Žiemą čia būna ir -20. Nežinau, kurie eina. Rūbai džiūna. Motociklas nelabai galingas, bet nelabai čia kur yra ar važiuot. Pavažiuoja keli šimtus metrų gerų keliu ir prasideda kažkas panašaus į šitą. Riba 3300 km. Man atrodo, kad šakė turėtų galinę klipėti. Jo, Kurat. žiūrėk, matai? Stipriai. O, je. Žiūrėk iš galo. Ja. Labai klipa. Aha. Ir tik 3000. Geriau šitas. Geriau Enfieldas. Laiptinė. Kai viršų ten nenueisim? Tatuiruotės daro tokias. Išoriškai sakysiu, 3D. Jo. 3D tatuiruotė. Dom. Kažkaip pavadinimą turi šitie dalykai, indiškai žinau. Tai va, vyrų ir moterų kirpyklos atskirai, moterų uždarytos. Dažnai būna tokiais laiptukais, dar reikia palikti, kad norėtum, kad apkirptų tave. Keičia tepalą. O. Su šakaliuku. Truputį buvo įsiveržęs tepalas iš šono. Anksčiau dudelė kobras migdydavo ir keldavo, dabar su šuniukais tą patį, žinai, melodiją bando panaudoti. Bet neveikia. Room service or neighbors? Yes. Ah, excuse. Nu, va kuprinė. Einu iš viešbučio. Ir važiuosime į Delį autobusą. Per naktį šiandien. Servizas užblokuoja kelią, privalo, kad tašės iškraut į patį Volvo busą. Va, pyksta? Pyksta. A ką darysi? Vos pravažiavo. Tata very good. How many drivers? Tu neužmiršti tą klausimą. Čia treniruojas, matai, blenda. O, dar tą aprangą užsidė. Kur apranga? Supakuota, kaip nauja, žinau, vėl maišelį. Laukia kitų iššūkių. Kiek vairas sukaino. Tu tik kiek vairas sukaino. Stiprintuvas Kiek vairas sukaino. Čia ne dėl stiprintuvo. Tata gamina ir puikiai. Kiek vietų? O, tata sėdi. Viso gero, tata. Čiau, čiau. Tata. Palaukt reikės. Bobai. Maitinimas. Va. Iš karto. O, va čia. Eina šikt. Čia grinai kaip rodo per... O kaip autobusai pravažiuoja. Siekime žvakutės. Valgys niekas.
grįžom į kvapų, skonių, šiukšlių, va. Oazę, mūšių. Ir dar va. Šventykla. Na. Važiuojam rytinį dėlių. Labai daug žmonių gatvėje miega. Transporto salelės. Tai net Aurimui klausimas kyla. Kodėl? Iš esmės. Aš atsakiau, kodėl. Atsakė. Pasakyk, atsakiau. Iš esmės gydas, kai sakė, kad čia skurdo nėra, tai visiškas melagis. Ir dar review sakė parašyti, kurio neparašiau aš. Rytinis dėlis dar įspūdis paryškina. Grįžti po kalnų, kur ten jau daugmaž nesmirda. Gražu. Miestelis gan gražus. Vėl grįžti tą patį šiukšlyną. Va, ir čia. Šonuose. Kas čia? Ar čia? Ar čia? Visu. Jeigu vyra padarinėjama, tai ne tokio. A tai ką daugiau pardavinėti? Ką? Ką daugiau pardavinėti? Vėl vyras. Mes diskutuojam apie gėlę, keltas emocijų. Visas kvartalas motociklam, va šalmai, lankai, kameros, padangos, viskas, ko širdis geidžia. Spyna. Nori, kad nepavogtų tavo motociklo? Prašau, perkit spyną. Storo lino ir turi viskas. Tai irgi remontas. Aksesuarai, Šubertos šalmai ir panašiai. Žinai, dingo elektra, paprašė padėti, kad suras gedimą. Tai va ieškom, kur čia, kokia fazė atitrūko. Žiūrėk. O čia gal šitie laidukai biškė susu. Ir sulčius daro. Nenori sulčių? Esu specialistai atvažiavo, tik dabar. Remontuoja. Problem? Problem? No? Gatvės viešbutis. Ir tokių yra šimtai. Amžius nuo 0 metų iki nežinau kiek. Tuoj grįšim į realybę, kelionė baigėsi. Jei gali svajot, tai gali ir padaryti. Tai linkime svajoti ir padaryti. Iki kitų susitikimų. Такси.